Kažkur esu skaitęs tokį posakį. Siela ne radio aparatas. Jos įvairiomis kalbomis įvairiai nenustatysi. Iš tiesų čia gili tiesa pasakyta. Atskirų tautų kalbinė mąstysena, visų minčių reikšsena griežtai skiriasi. Todėl sakoma, kad pigu išmokti svetimos kalbos, bet sunku jos dvasę pagauti. Kitaip ir būti negali, juk kalboje pati tauta reiškiasi. Mūsų mokykla ypač atsidėjusi turėtų ugdyti kalbos jausmą. Ir čia reikia pabrėžti, kad jis lengviausiai iš gimtosios tarmės išugdomas. Tarmės reikšmė čia be galo didelė, juk tarmė yra gyvasis šaltinis, iš kurio semėmės visų kalbos turtų. Ji tik viena gali suasmeninti stilių, nudažyti kalbą kurios nors vietos spalva, įkvėpti šilumos. Iš tarmės mes įnešame kiekvieną savo indėlį ir bendrinin kalbon. Tai Antano Salio citata iš optimistiškai oranžinės knygos Šiaurės žemaičiai kretingiškiai. Ir tikrai aš skelbiu didelės šventės pradžią, supažindindamos jūs su šia knyga. O paskui jūs pasakysite, ar jums čia buvo šventi ar ne. Bet ne taip viskas aišku, kaip čia yra parašyta. Va šitai aš veizu ir matau, Šiaurės žemaičiai kretingiškiai. Ar tu, Juratėlė, nori pasakyti, kad čia rašai apie Kretingos gyventojus, apie ton gerojį kavinę, kur ir kretinguoja, apie ton upelį ir kap? I kas tie žemaičiai iš visai ir? Nesugirdėjus. Labas vakaras dar sykį. Ir papasakosiu, kas tie Šiaurės žemaitė. Visi prokausaus į žemaitišką bendrinį kalbą, nes visokių klausytojų mėslį, kad čia jį susirinkė. Pirmiausiai, Šiaurės žemaičiai kretingiškiai tai yra ne krašto, o patarmės pavadinimas. Ir į šitą patarmę įeina ne tik Kretinga, o gerokai didesnis plotas. Pirmiausia, apie pačią patarmę. Prisimenam, kad yra dvi tarmės, aukštaičiai tie, kurie aukštai, va čia taip nupiešti, žemaičiai tie, kurie žemiau, ir žemaičiai yra pietų, šiaurės ir vakarų. Tai štai šitie šiaurės žemaičiai dar suskyla į vadinamuosius telšiškius ir kretingiškius. Tai aš šnekėsiu tik tai apie tuos, kurie vadinami kretingiškiais. Ir šita knyga yra skirta būtent kretingiškiams. Kokį plotą užima šiaurės žemaičiai? Va, tai toks plotas būtų šiaurės žemaičių. O štai toks tamsesnis plotas būtų šiaurės žemaičių kretingiškių. Ir į šitą plotą patenka daug labai gražių vietų. Ne tik tai didelis miestas Kretinga, bet ir didelis miestas Plungi ir kiti įvairūs miestai ir miesteliai. Ir Lenkimai, ir Šaukliai, ir Notėnai, Gintališkė, Daugėdai, Medingėnai, Judrienai, Gargždai ir taip toliau. Gražus tas kraštas yra. Vieną kitą nuotraukėlę norėčiau parodyti. Štai senoji piltis, alkavietė jos. Štai Darbėnai, paminklas karo rinktinės partizanams. Štai Kretinga su savo saulės laikrodžiu ir mano gimtieji Salantai su bažnyčia garsia. Štai Šateikiai su kryžium atkurtos Lietuvos Respublikai jos šimtmečiui ir Plungės Oginskių dvaras ir Rietavo baltoji gražioji bažnyčia ir Judrėnų
mokyklos stogastulpis, ir Medingėnų bažnyčia, ir daugelis kitų gražių dalykų. Ir toje knygoje daugiausiai rašau apie šito krašto žmonių tarmę. Galima vadinti tarme, galima vadinti patarme, nelygu ką norime, kokioj situacijoje šnekama. Tai kartais taip pasakysiu, kartais kitaip pasakysiu, galima ir kalba pavadinti, kaip pavadinsim, taip nepagadinsim. A, galėčiau paklausti. Taip. Dabar yra aišku, kas ten slypi po tuo vardu, nuostabus kraštas, kurį tu puikiai pažįsti. Ir ką tu ten surašėjai? Nu, negi tik tai visokius ten garsus ir visą kitą, gal dar ką nors esi ten parašiusi? Dabar apie garsus dar truputėlį papasakosi. Esu ir apie garsus parašiusi. Visi turbūt žinot, kad tie šiaurės žemaičiai, tiek apie Telšius, kurie gyvena, tiek apie Kretingą, tiek didesniuose visose plotuose, atpažįstami pagal svarbiausią ypatybę, tai yra garsų tarima. Ir jie yra vadinami pagal tą garsų tarimą daunininkais. Va, ir jeigu mes sakome bendrinę kalbą uo jie, tai šiaurės žemaičiai sako o-ei. Ir skaitytų ne atriekis duonelis ir juokis per dienelę, o atriekis duonelis ir jauks per dienelį. Visiškai kitaip skamba. Krisk valiokis ir vėl stokis. Krisk valiokis ir vėl stokis. Nemokiu, o gal tu paskaitytum? Nu, jeigu labai paprašysi. Nu. Krisk valiokis ir vėl stokis. Ką pana gera išėnau, mon mataliai žovis tik to pinas. Bet žemaitiška gal nesipins. Krisk valiokis ir vėl stokis. Žinot, kas tu ant sakinių žoši? Irgi tas pats Antans Salys. Tepons moki žemaitišką per gražius sakinius. Teva aukšta panelė ponose burbulas. O Jėzau. O gal žinot, kas tas toks ir? Kas atsakys saldain gausti? Ne. Teva aukšta panelė ponose burbulas. Iš Daukanta ir užrašyta myslė. Šulinį susvirti. Na. Iš žasino avižų nenupirksi. Iš žosina avižų nenupirksi. Iš žausina avižų nenupirksi. Iš žonsina avižų nenupirksi. Įvairiai gali pasakyti patys šiaurės žemaičiai kretingiškiai. Pažiūrėkim dar. Kodėl jisai nebėgo? Neton paspaudėjau. Va. Žemaitiškai tuos garsus kitokius, ne tik tai bendrinės kalbos balsiai skiriasi, bet skiriasi kitokį yra ir priebalsiai. Ir tą garsų tarimą kitokį yra net užfiksavę paminklai įvairūs. Ir lietuvių kalbos mokytojai paprastai sako, kad čia gal klaidos, kaip negražu, o mums, mokslininkams, čia labai įdomus dalykai. Štai nuvažiavus į Gargždelės kapines, pamačiau tokį paminklą. Ir jeigu pažiūrėtumėt, kaip parašyta Staponas, o ne Steponas. Ir iš Erlienų, o ne iš Erlienų. Grūšlaukės koplytėlį labai graži. Ir ten užrašas, kuris iškaltas 1909 metais. Parašyta, kad tos koplytėlės pundatorius Petrus Bendiks ir. Pundatorius, o ne fundatorius. Taigi, taip kitaip negu bendrinėje kalboje, žemaičiai tarė
jau nuo seno. Bet, kaip Dalia ir sakė, ne tik apie garsų įvairovę parašiau. Dar surašiau ir kitų dalykų, kuriuos bandžiau iliustruoti vaizdingais, įdomiais ir linksmais pavyzdžiais. Man atrodo labai neteisinga, kad kalbos, gimtosios kalbos, mokome labai sunkiai. Iš tikrųjų, kalba, gimtoji kalba ir tarmė taip pat yra mūsų didelis turtas, mūsų savastis. Ten yra ir mūsų linksmybė, ir mūsų juokai, ir mūsų įdomybės. Kalba turėtų būti įdomi, ją mokytis turėtų būti malonu. Dėl to stengiausi sulasyti, surankioti iš įvairiausių leidinių kuo įdomesnius pavyzdžius ir sudėjau juos į tą knygą. Apie 20 metų aš rinkau tuos sakinukus, netaip lengva juos yra iš įvairiausių šaltinių į vieną vietą sudėti. Ir įvairiai išbarščiau, ir tarmės aprašė jų yra, ir praktinės užduotys tokios yra, jeigu kas norėtų mokyti arba mokytis. Ir įdomybių skyrelyje, ar žinote, taip pat yra tokių įdomesnių pavyzdžių. Vėl paprašysiu Dalios, ką man padėtų. Ar paskaitysi? Stengsiuosi. Kiek atrieksi, tiek ir valgysi. Kiek atrieksi, tiek ir valgysi. Maža juoko be duonos. Maža juoko be duonos. Voverė ant šakos, o jau iešma drožė. Voverė ant šakos, o jau iešma drož. Kas gimęs kovo, tas kovas, kas povo, tas povas. Kas gimęs kovo, tas kovas, kas povo, tas povas. Vieną kovą pažįstu. Atarek. Nu, pamėginkėm. A, tu čia jau, parašyk, kaip turbūt. Taip. Per didelį kasnį atkasti norėdamas gali paspringti. Per didelį kausnį atkasti norėdamas gali paspringti. Pradėta tęsk, o tęsdamas užbaig. Pradėta tęsk, o tęsdamas užbaig. Iš žasino vižų nenupirksi. Iš žosino vižų nenupirksi. Ir iš žonsino vižų. Ir iš žausino vižų. Nei iš veino nenupirksi. Žemai terukaujas. Kalna trup. Kokį graži mintis. O jeigu palongu, buvo įna gera palongu. Rytą menki, vakar menki. O dėl ko žmonės reitavę augaluoti. Dėl to, kad aug daug stor. Dirb, kaip darbienų žmonės. Gražių pasakymų apie tą kraštą. Yra ir sunkių, netgi labai sunkių užduočių. Kas galėtumėte įveikti, gausit saldainį. Kas galėtumėte įrodyti, kad vardas Jūratė yra žemaitiškas? Taip, kažką girdėjau plotingi. Vat ir jeigu nebūtinai ta knyga yra skirta vien tik tai mokiniams, jinai gali tikti ir, sakysime, ekskursijų vadovams, etnokultūros specialistams, muziejininkams, nes ten tų žemaitiškų pavyzdžių yra daug, kurie gali sudominti ir tie, tuos, kurie dirba su suaugusiai žmonėmis. Ir štai prie Jūratės ir Kastyčio paminklo, turbūt prie kurio kiekvienas prie tos skulptūros, kiekvienas iš lietuvių anksčiau ar vėliau pastovi ilgiau ar trumpiau. Ir iš tikrųjų, kas čia labai gerai pasakė, tas vardas bendrinė kalba turėtų būti užrašytas ir tariamas kaip Jūraitė. Su ta pačia priesaga, kaip mergaitė, vyšnaitė, obelaitė, daukšaitė, nesako mergot, vyšnot,
obelat, daugšat, kaip ir vyriškos velnatis, eratis, kujatis, plaktukas kujatis yra. Ne visi turbūt ir žemaičiai žino, kodėl taip, o todėl, kad mažas kujelis. Taigi užduotis sunkios gali tikti ir suaugusiems pažaisti kalbą, pasilinksminti vakaronėse. Tokių klausimų, tokių užduočių mano toje knygoje yra tikrai gausu. Man labai patinka, ten yra toks skyrelis, ar žinote? Ir tas, ar ypač moteriško, ar žinai, kaip ten kas ir. Ir visada galvau, kad Darbėnai tai miestelis, kur žmonės labai daug dirba darbą. Va, tu turi žentą nuo Darbėnų, didelę darbštus ir. O jūs žinot, kodėl Darbėnai vadinas Darbėnai? Nu, žemaitelė. Saldainis. Kažkur matytas jaunuolis dideliai protingas. Žydumės, paduk saldainis. Saldainių. Ir linai saldainių. Dar pasakyčiau taip, dabar kai tu čia papasakoji, kad čia viskas aprašyta ir taip supratom, kad ta žemaitiškas garsynas ir ta žemaitiška daina yra labai ypatinga ir taip prabilti kaip tie žemaičiai tikrai nėra lengva. O jeigu kas nors man lieptų dabar išmokti žemaitišką kirčiavimą, sprukščiau iš čia kaip mat. Misija neįmanoma, sakyčiau. O toks gal lengvesnis dalykas būtų tokiems nelabai gabiems žmonėms, kaip aš. Gal yra kokių žemaitiškų žodžių, kurių visai kiti nežino, neturi. O iš ko atpažįstam, kad jis yra žemaitiškas? O iš kur ištraukti tų žemaitiškų žodžių? Iš tikrųjų, Dalia labai gražių klausimų daug uždavė. Ir čia ne vienas sėdėdamas, ne vieną anekdotą turbūt yra girdėjęs, kaip aukštaitis arba suvalkietis su žemaičiu nesusišnekėjo. Žemaičiai ir patys moka šmaikštauti kaime ar miestelyje, taip žodžiu sudėlioti, kad būtų linksma. Na pavyzdžiui, vaikas raginamas imtis kokio darbo, mamos sako, ai, aš nepaslenku to darbo, nepaslenku. O ką mama jam atsako? Saldainis. Taip. Mes lingvomą nusipraižysi. Vot, panašė, iš tikrųjų, vumona vyra senuoji mama, kaip mes anu vadinam, sakyt, patepkis, jie nepaslenki. Va. Jie mėgstinis, mona vyris savo drūnį sakytą, ma, mona, aš nenur tų mėgstinį, tu nertinį. Kons moniai kond, eto nam kosk. Taip, kad iš tikrųjų kalbos tą grožį pažino ir paprastiniai įsilavinę žmonės, kurie tą kalbą gyveno. Ir labai įsilavinę žmonės, tokie kaip Antanas Salys, Ir kiti kūrėjai ir dabar tą supranta. Ir dėl to reikėtų tą džiaugsmą, tą linksmumą gražinti į mokyklas. Parodyti, kad mūsų kalba visa, ir tarmės, ir netarmės, yra linksma, graži, įdomi, smagi. Su ja labai gera gyventi. Tai iš kur randėtų žodžių? Tikra, dar apie to norėk papasakoti. Tuos žodžius aš surinkau iš visokiausių žodinėlių. Iš žodynų didelių į mažų. Bet aš noriu patikrinti, kiek čia jūs mokat. Į čia žemaičių. A galėtumėt išversti ton sakinį į žemaičių kalbą, jau dabar sakysiu. Mano žmona Onutė buvo labai liekna, kaip nendrelė. Kiti sako, kaip botagėlis. Ir čia į tokių štą gražių leiknuklį. Taip. Kaip reikėtų žemaitiškai pasakyti? Pabandykime. Saldainių čia iš karto trys. Taip.
Nebandot, mano žmona ar kas nors. Mano pati galima, dar kaip sako. Ar pasakys onutė? Taip. Ar labai liekna? Baisė, didelė. Kaip nendrelė ar kaip nors dar? Kaip botagėlis ar dar kaip nors dar? Taip. O čia sakinys iš žemaičių žemės. Jį ten radau. Jis tikras, autentiškas, ne mano sugalvotas. Mano įvonėlį buvo didelė tėva. Kiti sakys tėva, kiti sakys kleina. Kap nendrėlį, kap votagėlis. Va matote, kaip ryškiai skiriasi leksika. Ir ta leksika tikrai yra surašyta į du didelius žodynus. Tai nuostabio žemaitės iš Mosėdžio, kuris labai arti kretingiškių krašto yra. Ir jinai, Birutė Vanagienė, parašė žodyną Šiaurės vakarų žemaičių žodynas. Dviejų tomų tas žodynas yra. Jame yra ir telšiškių, ir kretingiškių leksikos. Labai daug gražios leksikos. Ir kitas nuostabus autorius, Juozas Aleksandravičius, kuris yra išleidęs Kretingos tarmės žodyną. Jame irgi ne tik iš Kretingos miesto yra sudėti žodžiai, bet iš platesnių kretingiškių patarmės apylinkių sudėti žodžiai. Juozas Aleksandravičius taip dedikavo šitą savo žodyną. Šį kuklų darbelį skiriu mėliesiems tėveliams, išmokiusiems mane lietuvių kalbos žemaičių tarme. Abudu šitie autoriai, tiek Birutė, tiek Juozas, du nuostabų žodynininkai, žodynams paskyrė visą savo gyvenimą, rašė beveik 50 metus tuos žodynus. Taigi ten tikrai sukaupti didžiuliai turtai. Gaila, kad tie žodynai yra popieriniai, jie gana brangūs, ne visi gali juos įsigyti ir mokyklos ne visos turi. Bet tikrai ten labai gražūs turtai. Vieną kitą pavyzdį paimsiu, ne tik žodžiai sudėti, bet ir iliustraciniai sakiniai. Kokia yra išmintis apie laiką? Kai turi daug darbų, nėra laiko nenumirti. Laiko ir savo šešėlio nepriginsi. Kiek dabar laik, kiek sukai, bet tai iki laik. Geriausi vaistai protingai gyventi. Protuol, kumetu paresnumiai. Taigi išmintis apie daugą, apie viską ir ten galima tuose žodynuose labai daug ko rasti. Bet vis dėlto aš ryžausi įdėti ir į knygą nedidelį žodinėlį, kurį kiek kitaip sugrupavau. Sugrupavau teminį principų. Taip pat stengiuosi pateikti daugiausia savo kilmių žodžių. Tai yra lietuviškų, baltiškų, indoeuropietiškų, o ne skolinių. Aš suprantu puikiai, kad skoliniai taip pat yra tarmės ypatybė, tarmės leksikos ypatybė. Jinai taip pat yra labai vertinga. Tačiau savo kilmiai žodžiai turi dar dvigubai, trigubai didesnę vertę. Ir dėl to įsivaizduoju, kad tas žodinėlis gali vienam kitam praversti. Na, dalitelė, paskaitysi. Kokią kalbą skaityti? Nu, žiūri, ką nori. Gali žemaitišką? Ne. Nu, gera. Keisos. Krumslys arba grumstas? Taip. Nu, šitą tai mokės paskaityti. Nu, krumslys mus yra. Taip, gera. Kūlis arba akmuo? Aha. Kūlis į kūlisą, jie. Taip. Lenkė. Taip, mišliau, ką moteriška, bet ne. Ne. Atsiprašau. Taip. Lenkė. Šlapia žema vieta, pieva. Taip. Ir čia lenkima. Vot tai tau. Niekas ten nėra susilenkęs, o tiesiog gyvent tokio pievo. Taip. Nu, kas dar? Nu, kodėl va? Barborelė. Ai, nemata. Boružė.
Tai barborėlių kapda, sako žemaitė, ne tik barborėlis, sako. Sako į petrėlis. Nu. Petronėlis, sako, daug visokių to ir pavadinimų, ne tik ton. Ignalinoje sako Marė. Dievo karvytė, sako, kitose. Tokia maža ta dievo karvytė, dievuliu. Nu, šitai kažkokia didelė musės parva vabzdys. Bimbals. Aha, labai gerai skamba. Vėversys. Taip, gondrutis. Gandriukas. Maža žuvikė čia kokia nepažįstu. Goirė. Goirė. Taip, aukšlė tikriausiai, čia jau audronį reikia klausti, aukšlė, ar nebūtų bendrinė kalba. Aukšlė irgi labai aiški, kurgi ne. Va, viskas dar klausimas. Į viskas. Taip, tai va. Nu, tur klausimų, Jėzus, tu Marija, kiek aš turu. Tai va, ta barborėlė, va, visi apkaptikta nori, toks mažas padarėlis, suteik daug gražių vardų tur. Nu, žinokit, šitą knygą ne tik akims, bet ir ausims. O kaip čia gal padaryt, kad tą knygą imtų ir prakalbėtų? Va, tai gal padaryt, žinok. Nu, kap. Bet tarmės aprašo, kuriame yra ir fonetika, ir morfologija, ir leksika aprašyta, įvairios taisyklės ir rašyba taisyklės, kaip rašyti, ir žemaitiška transkripcija, ir žemaičių rašyba. Daug ten yra to teorijos daly. Bet antra, niekiek nemažiau vertinga ir dar platesniam klausytojų ir skaitytojų būrių įskirta yra kita knygos dalis. Tai yra autentiški įvairios tematikos tarminiai pasakojimai. Dalį jų galima išgirsti tų pasakojimų. Ir čia man talkino tą knygą rašant kita sudarytoja Lietuvių kalbos instituto mokslininkė, dialektologė, daktarė Asta Leskauskaitė. Tiesa, jinai dzūkė, bet technikai pažinti neturi jokios reikšmės tarmė. Jinai padėjo sutvarkyti tuos įrašus, kad jie, juos galėtume mes visi pasiklausyti. Labai ačiū Astai, jeigu jinai mane girdė. Ir dabar pabandykim pasiklausyti vieno kito teksto. Nešiuosi, lengausi, vis tik užklausi, drabužėlis klausi, ir valgyti daug senam. O ką bus vis tik užsus vadėt, palato? Nu vis tik užs. Ne, bet čia kažką kitur užvodės girdėjo. Na, žinau, mes vis tik užs vadinom. Ah, vis tik. Vis tik užs. Tu vis tik užs. Šakia, kodis turi, kelina turi. Ne, įklikėk man, nu kelina. Nu, iki loks, lik trejų metų. Bakėjai, kuo mergį leikti, tada dešimt metų tai dar ant neturėjau. Kapai valelė. Na, uvaikė, loksiu, jai, trijų, keturių metų. Nes bus dar, bakėjai, leikti, pačiulėkite, plaukti, ant laksti. Tokia tvarka buvo. Nu, va, toks tai buvo, tas bus mano sakstėnį, nu, kad ne, pa. Taigi. Ir nuotraukoje matėte ant kelių sėdinti berniuką, tai mano uošvis Česlovas ir jis dar buvo be kelnikių. Taip, dar paklausysim. A, tik nebus škota kilę iš žemaičių. Oi, atsiprašau. Taip. Ką išvedsiu karmį mešką, aš taigi babusi tas septynių metų buvo, na jau tokie tu, na dai na tos oškas, na tos stavys, na dai na to veršką, na dai na pamoči, ką pragani tau karmį, nu iš patelio, išvedimu tą ne padarbį, lygiam jau gyvenu, na pasakė to, čia iš čia nieko ir nėra, o ten ne toks kelelis, ant žvelių telt. Ta karmisa, ta įstau, pakelėlį, tau kelėlį, reitam į priekį. Reitam į priekį, reitam, ir aš kažko kalbėjau, taip sakėt. O gyvalis meški, o svens bei. Jie tu neįsi, anu
galėjai. Bet ten esu tokius leis vietoniai ir ant grįžtą gal. O jie tu eik nušpakal, ar ant gal drausiai. Nu ir aš pat tau deinu, esu tau karį, nukiuokėdau. O tu želgių tiltų ten, ant lagdininkų kelių ten, ant dar vienu ten jau vietą. Nu ir antrukos jį tokie knieža gyvena, jeigu lėtų sopis. Nu aš ten gerbė šunėms vaiką, jis gerbė. Ir tu skriežus gerą pažinavą, mylio prie mūsų atvažiaus. Nu, ta karvi šiai į to pakelė, jau savo leidžių saleidžių. Man iš nežinau, kam atėjai namai, ne? Nu, ir nieks, ta karvi ant to pagriuoju kruotelį atgulį. Atgulį pradėjo temti. Ir aš prie ją prie tą karvę, prie tų prižakėjų kojų, atsisėdau ir užmigau ir atsiguliau ten. Nu, ir tas kėjau su to motin laksto laks, po tūs padarbis, šauku, kam tu kai šauksi, ne aš gertu, ne nieko, tai tu kai šuoji. Bet čia būtingi plūgė tokie gyventi, buvo graži tokie narvi, o tūs vandeninkus balbožis tokie, o tas vaikis turėjo paną, tau paną. Nu, ir ons atvažiavo prie tos panos, ir ons aplekuti per valon grįžti, nu, veidu žemės. Esu tai, kol iš čia prie to telt paraitant. Tėvo su motin sakė, ar gal mano to. Ansa, aš išvažiavau, ką aplikui šeštą valandą aš lieku. Oi. Tai va. Matote, kokios buvo istorijos apie... Skaityk apie tų stribų. Taip, apie pirmąją piemenavimo. Užaugo Jūratė bestovėdama. Apie pirmąją piemenavimo dieną. Va, kad pasiklydo mūsų. Pasakotoje, bet paskui ją išmokė, kaip reikia ganyti. Va, yra ir labai graudžių pasakojimų. Apie trėmimą į Sibirą, apie trėmimą į Vokietiją, nes šitas kraštas netoli sienos ir patyrė šitie žemaičiai trėmimo į Vokietiją baisumus taip pat. Apie pokario laikų žiaurumą. Augiesis brolis buvo vamiškė. Ana pasakoj, kas tribuoks, taip sakys Ana, atėk paveizys. Atei ne tau brolis salontus gol pamestis. Ana atėjo ir apmirė. Nepasijudin. Ons brolis čia kraujus gol. Striboks anuos klaus, o nepažįsti. Tas striboks on krūtinė nuo augiesis brolion šuok, paminiuo į gūr kraus proborną, prausysi pasilėt. Ano niekur nefiš palaiduoti. Kažkur iliūną sumordi. Ir viskas. Iš tikrųjų, kiek paskaičiau, tai Jūratės surinkti tekstai yra ypatingi. Tarsi kokia vaivorykštė. Įdomus, spalvingi, šmaištus, graudus, pamokantis. Man šitai labai aktualus toks vienas pasirodė, noriu paskaityti ir jums. Ar žinote, jauno šeimos vyro pareiga kūdikio auginimui pagaminti ar parūpinti specialių baldelių? Žinoma, pirmiausia, reikia lopšio. Patogiausia supuoti, pakabinamas ant lingės po pirties balkiu. To į lingę lankstus pagalys turi dar ir regioninių pavadinimų, dzūkai sako vinda, žemaičiai linginė, suvalkiečiai liumpa. Ir joks ne baby bornas, kaip sako kai kurie. Tai va, kūdikėlį guldydavo į tokį pailgą krepšį padarytą iš karklio vytelių, lentelių ar storos drobės. Žemaičiai vadindavo lopišys. Ir pindavo iš skeltų lazdyno vytelių plėšų. Tai va, tokios ypatingos lovytės buvo daromas, tai va, tiem, kurie turi mažų vaikelių ir kurie ketina jų turėti, prašome skaityti ir vadovauti šitomis instrukcijomis. Visi Jūratės tekstai yra surašyti dviem būdais. Vienas yra tas baisesis, tiksli transkripcija, kurią skaityti sunku, bet sudėtingi ženklai nusako visus žemaitiško tarimo atspalvius.
ir transponuoti. Tokia lengvesnė rašyba užrašyti. Juos suprasti jau yra lengviau, bet tai ir nebėra ta tikroji kalba. O iš kur šie, sakyčiau, skani tekstą? Kaip tu juos radai? O tekstų ieškojau gana ilgai. Išvažinėjau visus turbūt, kiek yra Lietuvoj, kaupyklas visas apžiūrėjau ir klausinėjau žmonių, kartu su studentais važinėjome po Žemaitiją. Tačiau, kada reikėjo sudėti knygą, apsisprendžiau, jog norėčiau paviešinti daugiausia senųjų tekstų, senųjų įrašų. Ir nemaža įrašų yra užrašyta vieno iš garsiausių 20-ojo amžiaus dialektologų, profesoriaus Alekso Girdenio. Visi tekstai, kurie sudėti į knygą, yra na, žmonių, kurių jau dabar turbūt tarp gyvųjų nebėra. Vyriausiasis pateikėjas gimęs 1890 metais, jauniausias 1940-aisiais. Kai kuriuos aš ir pati kalbinau iš tų, kurie gimė jau na, maždaug tokiu laikotarpiu. Bet ne visi tekstai galėjo patekti į knygą, ne visų jų įrašų. Įrašai skamba šitoje knygoje. Na, žinot, viskas turi ribas, o pinigai ypač didelis ribas. Tai iš Girdenio ir viskas, ne? Tai yra ne tik iš Girdenio, va, yra į Pakalniškienį, kad girdėjot ton tekstą, kuris buvo apie pirmoji peimenavimą dainą, tai užrašė ne kas kits, o dalį Pakalniškienį. Ir jaunesnių įrašinėtojų, bet mėginau įrašyti pačius vyriausius. Dėl to Vinskits įrašėlis galbūt nu, netokius geros kokybės, kaip ta kordalė ir aš su naujoji aparatūra. Man atrodo, kad po šitos knygos tu tokia pasidarysi garsi žemaičiams ir žinoma. O be tavęs dar ir tų garsių tokių kretingiškių? Oi, daugi kretingiškių garsių. Šiaurį žemaičių patarmi, Rukavos, daug garsių žmonių. Bet knygų aš te galėjau surašyti tik tapitus, katrei arba žemaitišką žodį meistrą, arba žemaitišką žodį tyrieje. Nu, į žemaitišką žodį meistrų mus int visi žena Simona Daukonta. Jis tai prašė, tik tai viena pati kalba ir žali bruknelė nuo speigų apšarmojusi, lyg šiai dienai tebe žaliuoja, kaip po ženklas viso to buvusio. Jurgis Ambraziejus pabrėža taip pat 5 minutės betrūka didelė nedaug, kaip Jurgis buvo sugalvojęs, kokį gramatiką ir rašybą, kiek jums daug knygų priraš, galėjo būti bendrinė kalba. Žemaitė, nedaug trūka. Na, žinoma, visiems gerai žinomas Motiejus Valančius. Na, ir daug apie jį galėčiau šnekėti, bet nesusilaikiau vienos ištraukėlės neįdėjusi. Aš žinot, ką žemaitė, jėd bolvis tik to 200 metų, netep jau didelė senė. Į Valončius te proši, Pilyps Drazdauski, Salontų parakvės, nakvėnis suodos pasiturys ūkininks, metus 1806, pavasarį iš Klaipėds parvažiavi Storiso šeimino. Šito pirkau Klaipėdo 7 kartupils, vokietė sok esant Anas iš Amerikas parvežtas. Va taip, yra pasakojimų, kad žydėlis ten nas, į Nasrinus tas bolius atnešis, į tas ūkininkso
pasodina, paskiau išruovi visus sukveiti, prie stalą padėjai tokis gražis beveik kap vobalus. Parpijoj parposi jas, mari tik to keulis, ką žina galanas jėsti. Nežinuoj, ką virti reikia, arba kepti, žalis paprobavoj. Va. Na ir žinoma, žemaitė iš to paties krašto. O iš kalbininkų, nemažai aš ten jūsų rankiojau, bet žymiausias, ryškiausias, be jokios abejonės yra Antanas Salys. Gražia čia ištrauka iš jo raštų, pacitavo Dalia dar porą jo minčių. Pradėjus kalbėti tik bendrinė kalba ir pametus tarmę, kalba įsišeria. Na ir turėtum tokį nuplikusi. Baisu įveizėti. Kalba gyvena savo gyvenimą. Kaip visą gyvenimą kinta, taip kinta ir kalba. Vaikai jau kalba kiek kitaip nei tėvai, o skirtumai tarp senolių ir vaikaičių dar didesni. Norėjau parodyti, kad iš tikrųjų ta kalba kinta. Vietos daug nebuvo, bet šiaip taip įsiprašiau, kad leidėjai leistų įdėti vieną kitą žemaitiškos poezijos posmą. Norėjau paklausti, nu viskas aišku, kalbininką, tekstą, viskas, bet a gal parašyti eilėraštį žemaitišką? A tikrą gal? Nu tikrą gal. Nu parodyt. Ne tik parodysiu, bet mėginsiu paskaityti. Į toks žmogus iš Plungis, daba Vilniau gyven, Justins. Lingysa nuo pavardė. Na, į parašins tokia eilėraštį, jums mane dėlė tink, jums paskaitysiu. Vadinas aušruos balaukont. Stalčelė suguldyti Ilsas šaukštą, babūnis šiltų ronkų numazguoti. Vo šalip peilis įsitempis, apginti yra amimeigi pasiruošis. Šakutė susiglaudė į jokį, maži šaukštelė sapnus cukru laižą. Tik mazginis karelį besiluosų smokusi, jau paskutinį savo dėjį skaitą. Raudonų plytų pečiau daro seno gnelį, ir lauka tenant naują rytą. Ką vėl galėtų šilo malsauti? Babūniką galėtų posryti taisyti. Kada vien tik to vyro gražia ruoša, į moteriškas gražia ruoša, da tokios Reginas, Mėžetien pavardė, norėtų paskaityti eilėraštį. Užrašytsons čišto jį jums įdėts sutartinį rašybą žemaitį. Ką būtų lengviau, aš į knygą dos kliaustelius visur prirašiau, ką būtų bendrin kalba tuos reikšmis. Nesibaidykit, niedidelė sunkia skaityti. Lai aug vobelėlį. Rodinį, eiškuom pavasarį. Lekam vieitą kas. Kur aug vobelėlį, skleda žaidas baltas. Daug raudon šuonių prinokst, savo į svetelio užteksmą. Ka baltas pūgas atšuoks, om baltas stalą pasklesmą. Tepi sulauksėm pavasarį, vėl obelėlį nukinsėm. Tepi gyvensėm, ne akmenis. Vobulus širdie surinksė. Kiek apgražė. Nu, bet čia aš paskaitiau. O mes turėjom
gyva poetė. Ekia, kokia graži moteriška. Ir aš paprašysiu ponį Ireną Stražinską Tiglinskienį. Ana yra atvažiaus, iš patios Plungis atvažiavo. Ir žad parskaityti mums savo eilėraštį. Nu, prašau, Mirena. Prašau, prie mikrofoną. Arba aš galiu duoti. Bet negirdės tai, kad veis per kompiuterį. Aš duosiu savo. Aš galiu duoti savo. Ar nori tepa, tep? Galiu duoti du. Vėjim užteks. Jo, geriau, ten niks nematys, girdės gražį balsą, nes gal tu man atiduot, tas Simona. Gerai. O šitas bus gerai. Prašom. Labą vakarą visiems susirinkusiems. Žinokit, mano širdis šį vakarą džiaugas. Džiaugas kožno žemaitiško žodžio, tep kap susveistų patepliuo. Žinokit, ta gimtoji kalba, katron gaunam su motins peinu, į stebuklus, ir mes anon turėm puosėlėti, naudoti patys ir paliekti savo vakams. Atės čiesus, kumet aš tiep mėslyju, kad es toks čiesus, kumet žemaitiškas literatūras, bus tik apste, kad kur tik esi, visur tau, kaip sak žemait, sakys badys. Ir tu met nori, na nori, tu anon skaitysi, pasijimsi, skaitysi. Baigu parašyti žemaitiškų lopšėnių. Anas, lopšėnis, kumet dainiausit, niuniausit savo vakutelius. Mes dabar babunsesam, nu bet anukeliam tą galiam žemaitišką niuniauti. Tikrėk pradėti nusavis. Vo šį vakarą paskaitysiu jum eilėraštį, katras laigu nukel jumis iš tuo lapkristi niuraus vakarą, laigu nukel jumis į pavasarį, į gegožį. Įsivaizduokit, gegožį kap ragana. Gegožė, čista linktynių mets. Kas ryškiau, kas baltiau, kas šmočiau, kas matsniau. Jena įveizi, esi čista žlips. Tik niekam nasikulyk, ka praje prušali gruožį. Jenuk nabėni šniobeli, na audė bezdų smoka. Kiek vakuali, kap atsigaun dušėlį, kumet raudonas tulpis, įdongu kel kramelis. Da saulė natekėjus, o žlongo pypam paukštė, iš meilės čiršk, iš vėlpiuo, maliodį stiklėjęs. Kiek vakuali. Da nieks nesusapnavo, kap tykė koitas vėje, ončiokura trobalis. Kas par baltybė suodnų, pražydus vobelėlėms? Kas par macinybė smoka, sobrieškos deinuos galau? Prisiesk puseno slyvo. Tėva katrons vadėna, ir tavo meslės pilkas žydėte jiems uždyka. Kiek vakuali, kiek gyvas teisi rinki, pats pundiai valis, meilė net nagažius išgluosta. Gegožė, kailė naptver, kap kokį raganėlį, ta čia. Ta ten, suvėjęs, lakiuo on gruožė šlautas. Jie tavis naprigavo, tai roganiški čero, to niekam nasikuolyk. Tik ta nudūšės, melskės,
pondiai valiau savą. Rast, pominotas antruos, antplūs palaimas bongas. Rast, čiesus apsestuos, teikliekis kaba pruota. Ončio, kur atruobalis, vėje, kap žaltė ronguos. Šventa priseikin žmogau, gegožė keravuoti. Ekek, ekek vakuali. Ačiū, mėla Irena, ačiū. Esam apakien, Gezus, tu Mary, į ką pana gražia skait. A mūsų jėka artisti esat? Vėškė, ne? Daug, didelė, daug, mūn žiaurė tink. Važiausiam pas Irenas į Plongį. Į Aleksandravą, tai ach, tikra. Tikra artisti. Nu, mata, kokie protinga esu. Šita, nu, Juratėlį, tu pastovėk, aš dar noriu biškčia tavai pasakyti šį betoną, gerą. Aš savo veidą žinau. Net noriu paskaityti, buvau stapomėti kapir. Labai turininga ši knyga. Sakyčiau, kretingiškių enciklopedija su apsakymais, eilėrašiais, žaidimu kas kodėl. Ir puikiamis, jaudinančiomis žmonių, trobų, paminklų, bažnyčių nuotraukomis. Veizėjau, kad tamsta turi nuo savo potigra, paudruonį lubį, a negiminė. Taip, negiminė. Bet mono vakams giminė. Ai, ja. Nu, vis tiek, Juratėlį, ką beveizėtum? Tu ir Astutėlė Skauskaitė, nu, dirbu dviejau, bet vis tiek tau kažkas turi padėti. Nu, didelė čia daug visko įpadaryta. A pasakysi, kas tavai padėjai? Pasakysiu, kas mane padėjai. Jeigu jau tep pradėti juo rukauti nuo pradžios, tai pirmiausia, kas man padėjai, tai vis salontiškė. Nes aš išmokau rukauti žemaitišką salontus. Į didelę turiu padėkavoti į darželį auklytojums, katros nikumet netraukdi mums rukauti žemaitišką keimį, ką žaidėjom į mokytoje, į pats rukaudavos, į mums nikumet mūsų nebardau, ką mes liaubam rukauti žemaitišką. Nu, ir iš ten į mono virs. Įvedui dabar tik to žemaitišką rukaujavos, kitaip mūsų nesusikalbėtų vėl. Gal teiki nebūtų vėl nugyveni, negu ta bendra kalba, kad ir. Visiems salontiškiams skiro, linko, gražių deino, geros sveikatas. Nu, toliau Klaipėdos universitetas žmonės. Pirmiausia, turiu pasakyti, padėkavoti savo studentams. Nes beveik 20 metų dėščiau anims žemaičių tarmę ir etnologijai. Mūsų aš visios atmintėjus profesorių Kaukienį, kas sakė, kad to ton dalyką dėstys, ypač etnologijai, tuomet dar tokį geografiją, sakėm, vojas, tu Marijel, ne knygų, ne užrašų, 2 metų prasidėjau bibliotekos. Iš visokių laikraščių mažiliausių rankėjau, be pigi dabar knygų knygėlį ir knygėlis dar internets. O tu met nieko nebuvau. Dėl to esu didelė dėkinga tiems studentams, dėkavoju visiems ir aukštaitėms, ir žemaitėms, ir tai, kad reibūdamis mišionis iš Klaipėdas ar iš kitų didmiešių atei pas manimis, sok, mes moram senėlių tarmės išmokti. Į tokio irgi buvo. Visiems anims didelė dėkau. Nukau tų knygą parašyti, manėm saukatėje Vilniški profesorė, Lietuvių kalbos institutą, didelė galvinga motriška, tokį habilitautą daktarį į profesorį Danguolį Mikulėnienį. Ano irgi klonijaus, nes jeigu ne, ano tos knygas iš vis nebūtų buvusis. Nu, ton knygą padėjo mane įtobulinti.
Va šta čia sėdė didelė mona mylima astelė, anabova recenzentė, namų knyžuodį žemaitišką, bet į truopnį aukštaitį. Į didelę keitą dialektologį, didelę gerų pastabų pasakė. Nu, įkits žemaitis, keits, išskauda, nekretingiškis, bet supront. Į mūsų tau visi kartą, sakom, tau patį Dauna Pains, ons irgi iš tų paties kraštą, Šiaulių buvusi universitetą, dabar akademijas, docents Jūzups pabrėžą. Nu, ton knyga padėjo manį padaryti tokį gražį dailininks, į maketautos, bet aišku, daugiausiai prie nuos golieji, įdeina į naktį, redaktorį Romualdą Nikžentaitienį. Čia nebuvo, bet turi pabėgti dar į kitą renginį ir aną didelę dėkau, sakau, kaip į Sauliau, kaip į Ruokau, kad reipi pavidalintų knygėlį. Nu ir aišku, tuos knygas nebūtų buvę, jeigu ne tokie žmonės, kaip štaveina matėti Ireną, bet tokių da daug, kad ir eilėraščius ledą spausdinti, į tūs tekstus papasakoji, Amon, Adalė, a profesorio Valeksau, nesvarbu kam, bet benų gražios rokundas, bet tuos šiltuos žemaitiškas dūšis, katra ne tik to piktą, ne tik to tokį nepaslonkį, bet į didelę švelnį, į didelę griaudį, į didelę atjautontį ir. Bet tų žemaitiškas dūšis nebūtų nei tokios kalbos, nebūtų į tokių knygų. Žema klonių jaus visiems, katrai prisidėjai. Ir iš viso žemaitiškas dūšis sakau, dėkau jums, ką buvot, kad esat. Ir didelė noriu vėryti, kad ta mūsų žemaitių kalba da ilga gyvaus. Nu, sugraudina tikra, bet da vis tiek noriu paklausti. Vat, ir man dar vis klausimų. Šitą įparašytą, on patys viršaus, lietuvių kalbos termės mokyklai. Ir tu čia esi prirašius visokių patarimų, visokių tokių užduočių. Anos įsmagis, kaip žemai čia sakytų, ne, nu, suprask, sunkis, tikra. O iš kur visi to ton žina? Žinau iš savo mokytojų. Turėjau didelį gerus mokytojus. Katrai monėm išmokė. Transkripcijais monėm išmokė didelę gers didelė taikios dūšis profesorius Vlads Grinaveckis. Žmonės klausinėti, monėm išmokė didelė galvinks vyrs Aleksandros Vanaks. Sonau aš pradėjau po kaimus, po aukštaitės, ne po žemaitės, bet vis tiek tas pats, kokį žmogų klausinėti, ką apie nuo dūšį prasibrauti. Kalbos dalykų monėm išmokė dvi profesorius. Veina apie kalbos struktūrą, tai profesorė Audruonė Jekulienė Kaukienė, dėl katros aš čia į tau Klaipėdą irgi parvažiavau, ir ana buvo pagrindinė mano kalbų struktūrų mokytojai. Į kitą profesorį, profesorė Valda Jekaitienė, katra išmokė manėm į žodį veizėti didelį atidę. Suprasti, kad ne forma svarbi, o nuo reikšmė. Nes tuo reikšmė į mūsų dūšį. Ir būtent per reikšmės mes galėm ne tik tą patys pasirokauti, bet mes galėm pasirokauti su savo protėvės. Nes tik per žodžius mums nereik suprasti. Mums nereik žinoti. Ana pati kalba į mumis kalb mūsų protėvių lūpom. Vot esu visiems tiems didelė dėkinga savo mokytojams. Nu, į savo tokiems artimesniems kolegoms esu šitą vadalį didelė padėjai. Mes sanau po žemaitį įvažinėjom. Ale, kiek įvairiauti išmokom? Įvairiauti išmokom. Bet ne visą laiką, kaliau buvo vežti į studentus savo.
ne kiekvienas įkis norėjau sėsti už vairą, bijojau. Ir daug mane jį pagelbėjęs mano vyras Audronis. Padėjo onsi finansišką, nebūtų tokį knygą išėjusi graži, nes tas nuotraukelis ne tik ons paveikslavo, bet po muziejus vedav važiavau. Ir ons ledo, sakėj, krek tavei, to veizik, daryk, netaupyk, kad tik tą tavo dušį džiaugtumis. Nu, va, tepi džiaugą vis vienas kito, naujom knygom šitą kartą. Tai daug tų žmonių mane didelė padėjai. Visiems aš esu didelė dėkauju. Nu, į to knygą, jeigu ten ant tokį debesį, kapi profesorių Audronių debesėlį sėdi, kapi profesorius Aleksandrus, ir profesorius Lasteni Montivėlė veizas. O jie, sako, Montivėlis, žiaus, sakyt, matyt, yra telčia Monto knygą parašė, amatuot. Ir anims dėkavoju. Nors nekretingiškis buvo, bet žemaitis, nors mamyt buvo aukštojt, ir anos mėgstas pirštins sėdėjau, nes tokiai pat rašto, kapi žemaičių. Dėkau visiems. Jūratėl, tu dar kuklė nepasakė vieną dalyką, kur buvo tuk didelis sensacijai, kaip tu sakė, kad pradėjai mokyti studentus žemaičių kalbos. Ir aš ten buvau ant to didelį miestą Vilniaus nuvažiavus ir sakau, vat mes čia dėstom, čia va, Jūrat žemaičius, kaip, duokit užrašus, duokit nusirašyti konspektus, kaip ton reik daryti, nieks nežina. Va, Jūrat visą ton metodiką sukūrė, ant didelę į tokią drūktą mokytoją, ne tik tą mokslininkį. Nu, tu dabar gali pastovėti, aš dar noriu pasakyti, kaip man iš tikrųjų viskas atrodė. A, gerai? Gerai. Oi, ne, tiesą sakant, galim paklausti publikos, gal jie nori ko nors paklausti. Va, šitą nusėdusi dengi burnelės, bet vis tai gal paklausti. Gal nori ko nors paklausti. Prašom. Nežinau, Taip, sėdyt. Brazauskutis klausė, aš persakysiu tiems, kurie tuli. Iš to žemės kaimyną esam, paleitalė. Varniškis, kits žemaitis, labą atskirs, nui. Nu, čia tūs kraštus vadovo jūs, priėmė. Tas jūsų žodis vienas, žuvėkit. Ant lietuviška būtų grumbulas. Ten, kur nieks nesakė. Atagoirį. Gūris. Gūri grundols jį. Nu, va dabar reiks su mono vyru Audruoniu. Grundols mums kita žuvis. Grundols į grundols. Mes anau pažįstam. Iš tikrųjų, te... Kas toksa? Tramplinas. Kaip žemaitiškai tramplinas? Nu, Jūratėlį? Nu, to, mums tramplins, niekas ne. Mes ne. Šonkinį, ne šukinį. Šonkinį. Ne, Jėzau, kaip gražia, šonkinį. Žinuosiam. Dabar žinuosiam. Galės. Galės. Aš sakiau. Aš sakau, kad čia į tėpą gali sakyti į kalbą, gali sakyti tarmė. Jeigu mes kalbam tik tą apie žemaičius, mums nieks kits nerūp. Mes sakom žemaičių kalbą, nes tokių taisyklių, kokių nors, kur reikia atskirti, žinokit, va, kaip tik šitą penktadienį buvo Klaipėdos universitete tarptautinė konferencija. Ir buvo iš Lenkijos atvažiavęs toks didelė galvings profesorius. Ir ons tas klausėms, tebi ir ne tik to Lietuvo, bet ir visų Europų, nėra tokių kriterijų, kad čia pasakyti čia šitą kalbą, o čia tarmė. Ir dėl to mes esam susitarę. Jeigu tu kalbi, kaip šitą pabrėžą, ką rašą,
tikto apie žemaitius, ons apie dzūkus nerokau, ons nelygina nuo sonos, tikto vat žemaitė. Tai mes sakom kalbą, visą sistemą į kalbos. Ir fonetika, ir gramatika, ir žodins. Ir dėl to mes sakom žemaičių kalbą. Juk sako, mona gimtuoji kalba į žemaičių. Puikia galėm sakyti. Bet jeigu mes norėjom palyginti aukštojčius su žemaitės, žemaitius tarpusavyje, varniškius su kretingiškės ar šiaurį su peitų, tai tuomet mums patogiau įsakyti tarmiją. Anei nesipjaun, ne vien žodis nesipjaun, nei tarmija, nei kalba. Ir dėl to dabar kokie įpriimti kriterijai pagal labai įvairūs tokių lingvistinių kriterijų nėr. Čia ir daugiau politinė. Jeigu ir ta pati valstybė, mes turėjom tą patį valstybinį kalbą, standartinį kalbą, bendrą, tai mums tada patogiau tiep įrokautės, tiep sakyti. Nu, baska ir visiškai kas kita, visai ne ispanų kalba. Taip, ir kita kalba. O tamsta Brazauskai, aš atsakysiu, kad ypač man gražu žodis patarmė, visiems galim patarti, kaip gyventi, kaip daryti, ko valgyti, kaip mygoti, sukau. Jo, aiškus įklausimus. Kalba tarmė priklauso, kaip mūsų širdė atrodo, taip įsakom. Dėkui. Ačiū, kad klausat, nu labai gera. O dar kas nori? Algytena nori paklausti, ko norintas. A tu suprata, ko nors čia šiandien vargšiai iš obelių? Nieką nesupratai. Nu gera, a nieks niek neapsakysit. Nu tuomet aš noriu, a tu nori pabaigti. Nu, aš dar noriu pasakyti, kad noriu didelį dėkau pasakyti visiems, kad jūs čia suėjot į tim šeimininkams, kad neužmirštiu. Taip. O paskia už tą natinką pradės rukauti. Direktorių dinga. Tris valandas aš ir užmirš, tada aš iš anksto pasakau į Žydrūno, Vinį, Jolę, visam tūnumų šeimininkams. Į tiem gražiam vyram, katrė šešsisė. Į tiem, katrė mumis parodė per internetą. A ne iš šito galai per internetą mums paveizėti, tai yra nims dėlė. Jau, jeigu buvo internetį, jau esi garsų žmogus, aš mysliu. Aš taip galvoju, vat, Klaipėdos etnocentras ir direktorė. Nu, tai, o jeigu taip lietuviškai sakyčiau, čia ir Klaipėdas tautos vidurys. Ir čia ir tokia vadė, ir būtų didelė lietuviška. Anai. Taip. Ir vis tiek man nor, kad būtų man paskutinį žodį, gera. Tik ta. Vat ir imsiu ir paskaitysiu. Protingi žmonės visumit skaitą iš rašto, ne šiaip savo kalbą. Toks fotografas Lubys yra sakęs. Ko jūratė imasi, viskas būna su kokybė ženklu. Ir ši knyga puikus įrodymas. Čia sudėta daug širdies ir išminties. Apvažinėti kaimai ir miestai miesteliai. Lankyti ir kalbinti žmonės, bibliotekos, muziejai, prasidėta tūkstančiai valandų. Nei pridėsi, nei atimsi. Man rodos, aš supratau Jūratės Lubienės paslaptį. Ji dirba tai, ką myli. Aistringa grybautoja, trinkt monografiją apie grybų vardus ir papročius. Studentams dėsto leksikologijos paskaitas, švist vadovėlį ant stalo. Tikra žemaitė, plomp knygą apie žemaičius kretingiškius. Ir kaip rašo, BD bus daugiau. Didelę dėkų, brungiai, kad jūs čia šiandien buvot ir čia šita, ir tie, ko trebuvau ten kažkam tosi eterius, internetus, kaip ten vadinas. Ačiū tau, Jūratė, kad esi. Labai tavim nuoširdžiai žaviuosi. Jo, nepyklubi. Ačiū, dalelė, tau ir už šį vakarą, ir už daug dainų į metų, nesakysiu, kiek draugystės. Nesakyk. Mielosios. Ateikite čia, aš jau čia nematys nieks ten pas per televizorių. Atėk mažylėlė, atėk.
Mėla Jūratė, nu, Dalia taip gražiai pradėjo ir pabaigė, kad nebėra ką pridurti. Sakė, kad čia ir šventės pradžia. Tai ačiū, kad ta šventė atėjo, atėjo ir čia į mūsų namus. Ir to šventės yra tik pradžia. Ta šventė tegul niekad nesibaigia. Tegul iš tikrųjų tų žemaitiškų knygų būna apstu visur. Ir, nu, gal ir mes tie, kas nežemaičiai, išmoksim skaityti. Suprasti jau suprantam, bet gal išmoksim kaip tą tokią, nu, ne pačią sunkiausią užsienio kalbą. O iš tikrųjų, tegul šventė tęsiasi, tegul tęsiasi mūsų sielose, mūsų visų namuose, tie, kurie yra žemaičiai. Ir ačiū ir tas BD. Laukiam. Ačiū, ačiū. Negalima. Ačiū Daliai už nuostabų vedimą. Dėkui. Bučiuotis ne visiems galima.